Labą dieną. Esu Rimvydas Stankevičius, poetas. Labai trumpai ir labai seniai esu dirbęs lietuvių kalbos ir literatūros mokytoju. Beje, po mokyklas važinėju ligi šioliai, kalbu apie poeziją, skaitau poeziją, bendrauju su jaunuomenė. Ir šiandien, norėdamas kalbėti apie poeziją, noriu iš karto pasakyti iš savo patirties tokį atradimą. Kad poezijos pamokos yra dvejopos. Tai yra pamoka mokyklai ir pamoka gyvenimui. Kuo jos skiriasi? Mano manimu, skirtumas yra esminis. Toks pat skirtumas kaip kalbėtis apie meilę ir būti įsimylėjusiam. Analizuoti cheminiu būdu vyno sudėtį arba išgerti taurę vyno. Kalbėti apie tai, kaip reikia plaukti ir plaukti. Vat tokie skirtumai, tarp kurių yra praraja iš tikrųjų. Kalbėdami mokykloje apie poeziją, mes mokomės. Mes dėstome pagal programą, programai, pažymiui, poezijos išmanimui, sakykim, laiko prasme, ten epochos, metai, poezijos vystymasis, ten romantizmas, ekspresionizmas, postmodernizmas ir visa kita, eilėraščių analizė. Jeigu ten vyresniose klasėse arba universiteto pirmose kursuose, tai dar ir eilėdaros visi subtilumai, eilėdaros analizė. Visa tai yra žmogui reikalinga. Be abejo, kad tai yra labai svarbu. Bet poezijos pamoka gyvenimui yra dar svarbiau. Ir įdomiausia, kad nors ir abi šios pamokos yra reikalingos, jos viena kitai nepadeda. Netgi truputėlį trukdo. Kalbu iš savo paties patirties, savo mokyklinių laikų. Kai mokėmės, sakykime, Maironis, Salomėja Nėris, Kristijonas Donelaitis, visi tie programiniai dalykai, aš maniau, kad aš išmanau poeziją. Aš gaudavau gerus pažymius, man patikdavo ir įsivaizdavau, kad aš jau suprantu, kas yra poezija. Aš tikrųjų nesupratau. Taip, manau, yra ir daugeliui. Ir staiga, kai tu tą poeziją atrandi sau, pat sau, be jokių mokytojų pagalbos, vadovėlių pagalbos, be jokių bandymų įsivaizduoti, kad čia geram pažymiui moku ar dar kažką, bet staiga suvoki, kad tai yra gyvenimo dalis, kad yra pasaulio dalis, tada viskas nušvinta, kaip jau ir minėjau, tas pats, kas tarp pokalbio apie įsimylėjimą ir įsimylėjimą. Kai pats esi įsimylėjęs, tau niekas nieko negali paaiškinti, tu ir taip žinai. O kiek bekalbėtum apie įsimylėjimą, jeigu tu dar įsimylėjimo nesi patyręs, tu vis tiek liksi nesupratęs. Ten galima sakyti, kokie hormonai ten šėlsta, kokie cheminės reakcijos, kaip ten tau pasaulis pražysta gėlėmis ir kaip tau pasidaro svarbus, svarbiausias, tas mylimasis ar mylimoji, bet vis tiek, kol nesi to patyręs, tai nieko nepaaiškina. Taip yra ir beje ir su muzika. Aš atsimenu, kai aš mokiausi muzikos mokykloje ir buvau užrakintas klasėje. Mano privalomo instrumento mokytojas fortepijono, kadangi aš neturiu fortepijono namuose, mane užrakindavo klasėje. Maždaug ruoškis, po valandos ateisiu, parodysi, ko išmokai. Ką daro berniukas paliktas vienas klasėje? Viską, išskyrus tai, kad groja. Taip jau yra, taip sutverta. Ir aš radau spintoj patefoną, tos klasės spintoj, radau plokštelių, pradėjau jas klausytis. Ir jeigu, aišku, ten būtų kokios roko muzikos ar pop muzikos, būčiau klausęs jas.
Bet kadangi buvo vien klasika, klausiau klasiką. Ir kaip aš atradau savo klasikinę muziką va, per tą kalėjiminę tokią patirtį, kai tau neliepia klausytis Mocarto, kai tau neaiškina, kaip tu turėtum jį suprasti ir kuo jisai yra didis ir kuo ne, kai tu tiesiog pats savo noru užsidedi plokštelį ir susilieji su ta muzika, tai va čia ir yra pamoka gyvenimui, ne pažymiui, ne sublizgėjimui kažkokiam, o savo. Ir tada suvoki, kad ta muzika, tuo Mozartu, Bachu, visais šitais reikalais paplatina į savo paties pasaulį. Lygiai tas pats yra ir su poezija. Atsimenu, būdamas gal dešimtokas, aš užėjau savo gimtajame mieste Elektrėnuose į knyginėlį ir į mano rankas pateko tokia Rolando Moseno poezijos knyga Šviesoje. Tai yra pirmoji ir paskutinė jo knyga išleista jau po jo mirties. Ir žinot, kai pasiimi viršelį ir į tave žvelgia jaunas žmogus, jaunuolis, beveik tavo paties amžiaus, šypsosi ir tu matai ne tik jo gimimo metus, bet jau ir mirties metus, automatiškai pagalvoji, o kaži, iš jo eilėraščių matos, kad jiem tiek nedaug skirta. Aš tuo metu dar nepirkdavo poezijos knygų savo, neturėjau įpročio jų skaityti, skaitydavau drąsiųjų kelius, nuotykinę literatūrą. Ir būtent man užkabino ne tai, kad tai poezija, bet galvojau, gal ir man skirta labai mažai. Ką žinau, gal va jis 20 metų nesulaukė, gal aš nesulauksiu. Ar tai matosi, ar tai tada tavo vidus nušvinta kažkokiam kitokiam spalvom. Nusipirkau tą knygą paskaityti. Ir įvyko štai kas. Man atsivėrė tada vartai į poeziją. Toje knygoje radau tokį eilėraštį, kuris vadinasi Rasa. Aš jį dabar ir pasakysiu. Vakaras, nusiplovęs rankas, nerado rankšloščio, tad nukrėtė drėgmę ant medžių, paskui ant žolės sidabriniais perliukais, kuriuos aš renku ir veriu ant smilgos. Karoliai, dovanosiu kam nors, bet tik tam, kas mokės užsidėti jos ant kaklo. Ir vat su šito eilėraščiu man įvyko stebuklas. Iškart du atradimai. Pirma, kad poezija tai vienintelė vieta, kurioje galima rasos lašelius suverti ant smilgos. Ir antras nušvietimas, kad aš iš tų, kurie gali užsidėti jos ant kaklo. Tai buvo nepaprastai džiaugsminga. Dabar va jums atrodo, koks čia atradimas, elementaru. Tie atradimai iš pažiūros nėra dideli, bet jie yra esminiai. Man tada atsivėrė poezijos vartai, aš supratau, kad gyvendamas su poezija, gyveni daug didesniam pasaulyje, negu kad gyvendamas be poezijos. Tas pats, kas iš vieno kambario būtų persikraustyti į 5 kambarių būtų. Tai akivaizdus pranašumas. Slenkščių nelieka laiko prasme, ano ir šio pasaulio prasme, to, kas įmanoma ir to, kas neįmanoma prasme. Visa tai tampa tavo pasauliu. Patiri daug sodresnį gyvenimo skonį. Ir apskritai, kas tas yra pasaulis? Aš va, kai važinėju po mokyklas, vaikam visada sakau, skaitykite vaikai knygas, nes paskui bus taip, kad tie, kurie skaitė knygas, gyvenime vadovaus tiems, kurie knygų neskaitė. Taip yra. Mokyklos suole gali atrodyti, kad raumenys yra svarbiau už knygą, kad mokėt akį pamerkti ten koketuot su merginom yra geriau už knygą. Ne. Gyvenimas viską sustato į savo vietas. Ir kodėl taip yra? Todėl, kad žmogus, kuris nesugeba suformuluoti, įvardinti aiškiai, ko jisai nori iš savęs, iš kitų, paskui jį niekas neseks. Nes tavo pasaulis yra tai, kad tu sugebi įvardinti. Kad tu sugebi ištarti. Visa kita nėra tavo pasaulis. Jeigu tu eini pro daiktą ir nežinai, kas tai per daiktas,
ir sakai, toks daiktas. Tai nėra tavo pasaulio dalis. Jis ne tavo. Tu jokio santykio su juo neturi. Arba jeigu tu nežinai, kaip įvardinti spalvos ar nuotaikos. Beje, galim pasitikrinti visi, kaip mokam lietuvių kalbą. Visiems atrodo, kad mokam. Pabandykim įvardinti, kad ir savo dabartinę nuotaiką, dabartinę būseną. At mokykloje yra įprasta, kaip jaučiuos, gerai arba blogai. O tai iš tikrųjų nieko. Nuotaikos ir būsenos yra, sakykime, linksmas, nustebęs, suglumęs, liūdnas. Begalybė variantų. Ir pirmiausia, reikia išmokti atpažinti savo nuotaiką. Tada rasti jai žodį, įvardinti. Ir tik tada ta nuotaika jau yra įvardinta. Tada tu žinai, kaip jautiesi. O iš tikrųjų daugelis mūsų gyvenam apgraibomis. Tarsi tamsiam kambary čia kažką užčiapiau, čia kažką, čia aštru, čia kažkas kvepia. Ir taip ir pragyvenam gyvenimą iki galo nepažinę jo, nepatyrę. Tai čia visos knygos, jos mokina žmogų kalbėti, mokina žmogų, nes visi žinom, mąstome žodžiais, dargi Biblijoje parašyta, pradžioje buvo žodis, kiek mes matome daiktų, veiksmų, procesų, visa tai, ką mes matome, galime užčiuopti, visa tai prasidėjo nuo žodžio. Tam, kad daiktas atsirastų, pirmiausia, turi atsirasti daikto idėja. Daikto idėja turi būti suformuluota ir ištarta. Tik tada prasideda materializavimas, vienaip ar kitaip. Tai čia apskritai apie knygas, kaip jos mums dovanoja mūsų turtingesnį gyvenimą, gilesnį gyvenimą, platesnį pasaulį. Poezija gi, kodėl verta ją rinktis, jinai yra aukščiausia literatūros forma. Aukščiausia kuo? Ten koks nors prozininkas gali imti su manim ginčytis, kad ne, kad proza yra aukštesnė. Todėl, kad proza, romanai, novelės, mokslinė literatūra yra apie, sakykime, literatūra apie karą, apie meilę, apie keliones, apie dar kažką. Poezija nėra apie. Poezija yra tai. Ir skaitydamas poeziją, tu nesužinai, o patiri. Kai sužinai, irgi gerai. Auga tavo intelektas, apsiskaitimas, žinojimas apie pasaulį, apie aplinką, išmintis didėja, žodynas platėja. Bet tai yra tiesiog intelekto maitinimas. O kai žmogus patiria, tai tampa nebe sužinojimu, o jo paties dalimi. Čia kaip ta senoviniuose telefonuose gyvatėlė, kur ryja rutuliukus. Prarijai rutuliuką ir tapai tuo rutuliuku didesnis. Lygiai taip su poezijos knygom. Prarijai poezijos knygą. Vienu rutuliuku tavo uodega pailgėjo, tavo pasaulis pailgėjo. Poezijos pasaulis gali pradėti varžytis su realiuoju pasauliu. Jeigu realusis pasaulis yra skurdus ir jame, pavyzdžiui, esi liūdnas, pasiimi poezijos knygą ir jau nebesi šitam pasauliu. Jau esi kažkur kitur ir pats nustembi, kad staiga pradedi, jeigu kokį Erlicką, tarkim, į rankas pasiėmęs. Liūdna diena, o tu juokiesi. Ir kas mano gyvenime įvyko? Man kas pasisekė labai? Nieko. Nieko neįvyko. Aš tiesiog atsiverčiau knygą. Ir jau nebesu savo niūrioje tikrovėje, o esu linksmoje tikrovėje, kurią man siūlo Juozas Erlickas. Lygiai taip, pavyzdžiui, su Biliūnu. Mano puiki diena, sakykime, aš esu laimingas, mane pabučiavo ką tik mylima mano mergaitė. Ir aš pasiimu Biliūną, atsiverčiu Kliudžiau, praeina pusę valandos ir aš verkiu. Ir vėlgi gali savęs klausti, kas mano gyvenime? Tragedija kažkuo ištiko? Ne. Mano gyvenimas niekiek nepasikeitė, bet pasikeitė. Aš patekau į Biliūno pasaulį, jis mane sugraudino, sutaurino, tapau geresnis, tapau kitoks. Literatūra keičia žmogų,
Poezija keičia žmogų. Ir jinai nėra išsigalvojimas, kaip kad man, pavyzdžiui, jaunystėje atrodė. Taip atrodo daugeliu jūsų, taip atrodo netgi jau pradėjusiam rašyti jauniems poetams, kad poezija tai yra gražios nesąmonės, gražių nesąmonių veriniai. Ne, netiesa. Poezijoje viskas turi savo vietą, viskas turi savo prasmę, nieko ten nėra atsitiktinio, nieko ten nėra nesuprantamo. Visa tai praktikos dalykas. Mokinkite skaityti, mokinkite pajust, patirt. Ir ta poezija jums duos vis daugiau ir daugiau. Jinai nėra iš kažkur kitur, negu kad mes matome akimis. Aš irgi kiekvienoj mokykloje, kiekvienoj pamokoj, kalbėdamas apie poeziją, sakau, net nebūtina ją rašyti, net nebūtina ją skaityti. Svarbiausia – gyventi su ja. Ją randi medis išsprogo, ledai upe plaukia, saulė leidžiasi, tu stovi kur nors ant piliakalnio, kvepia čiobreliai. Kai Marčėnas pasakoja apie savo ištiktį, kai jisai tapo poetu, kai jis pamatė, kad pakalniai akmenys, ant kalno avys, virš avių debesys. Ir visa tai jam kaip laipsniškas pasaulio kitimas. Tai va, poezija iš kasdien, iš kiekvienos mūsų patirtos akimirkos. Arba Mačernis. Sakykim, ką jis parašė tokio, ko mes nesame patyrę. Mes tiesiog nebuvom įjungę nei vienas to registro, kuriame gyveno Mačernis, alsuodamas poeziją. Eilėraštis. Kai nubundu nakties metu, girdžiu lietus. Plonom kojytėm vaikšto zyzdamas aplink namus, aš keliuos, einu prie lango ir nieko nematau. Tik tai girdžiu, kaip vėjo, blaškomas vanduo, nuo medžių žemėn plūsta. Ko mes iš viso to esame nepatyrę? Viską esame patyrę. Tiesiog reikia tą patį pasaulį pamatyti kitų registrų ir jisai įjungia estetiką, įjungia svaigulį. Kai manęs klausia, kuo skiriasi gera poezija nuo prastos, visada atsakau tuo pačiu, kuo vanduo skiriasi nuo vyno. Vynas svaigina, vanduo ne. Gera poezija svaigina. Ir tai yra legalus ir sveikatai nekenksmingas būdas svaigintis, nes tai yra ne cheminis apsvaigimas, o tai yra nuolat tave ištinkantis atradimo džiaugsmas. Nuo to irgi apsvaigsti. Aš atsimenu tada, kai man jau įvyko šitas poezijos vartų atsiverimas, ką pasakojau apie Rolandą Musėną. Aš tada parsinešiau iš bibliotekos Kajoko knygų. Ir vat tada skaitau Kajoką ir sėdžiu ant kėdės ir jaučiu, kaip mano kėdės atlošas dingsta. Dingsta, dingsta ir aš kažkur erdvėj laike ir tada užvertęs knygą galvoju, tai va, kas yra poezija. O aš galvojau, kad aš ją suprantu, kad tai, ką man dėstė per pamokas ir ką aš užduočiai skaitydavau ir analizuodavau, galvodavau, kad tai viskas, ką gali poezija duoti. Ne. Tai visai kas kita. Vat tai ir yra, gerbiamieji, poezijos pamoka gyvenimui. Kai tu pasiimi ją sau ir daugiau nebepaleidi. Ir gebi nuo poezijos apsvaigti, gebi su ją kalbėtis. Ją pamatyti netgi ten ir tada, kai poezijos jokių knygų aplinkui nėra. Tiesiog tai yra žmogaus gyvenimo tonacija, sakykim taip. Kaip vat kiekvienas jau nuo paauglystės laiko turi savo mylimą muziką. Ten užkniso tėvai, įsijungiau muziką ir man gera. Ten gavau dvejetą mokykloje, grįžau susinervinęs, užsileido ant viso garso savo muziką ir manęs jau nebėra tam pasaulyje, kuriam aš gavau dvejetą. Ir dar vienas trumpas eilėraštis haiku, kuris man irgi padėjo suvokti, kodėl poezija reikalinga ir kuo laimi skaitantis ir gyvenantis su poezija žmogus prieš tuos, kurie neskaito ir negyveno su ja. Senovės kinų poetas Isa. Seniai, seniai dar prieš Kristų.
Kelios trumpos eilutės, kiek daug pasakyta. Pamerkime šią puikią rožę į geltoną vazą, nes duonos vis tiek nėra. O čia ir yra esmė. Duonos gali ar taip nebūti, bet mes turime pasirinkimą. Arba pragyventi gyvenimą su rožė vazoje, arba be. O poezija ir yra ta rožė, ta būtis, kurioje yra rožė. O čia ir yra kiekvienam mūsų apsisprendimas. Ar su rožė vazoje pragyventi gyvenimą, ar be. Duonos nuo to nepadaugės, bet grožio, malonumo, sodresnių patirčių tikrai padaugės. Dabar aš paskaitysiu kelis eilėraščius tų poetų, kurie man padėjo išmokti suprasti poeziją, svaigti nuo poezijos, o ilgainiui net ir rašyti poeziją. Sigitas Parulskis. Knyga vadinasi Mirusiųjų. Trumputis eilėraštis Pervertas rytas. Kasdamas iš krosnės pelenus, suragėjusius šlako gurvuolius, radau krūviną vinį. Šitiek amžių šildausi tavo kančia. Šalta. Trumpas eilėraštis. Kodėl aš jį pasirinkau? Ką aš juo jums noriu pasakyti ir ką jums nori pasakyti Sigitas Parulskis? Čia religinė prasme, kad atrodytų nuo Jėzaus nukryžiavimo laikų prabėgo 21 amžius, ar ne? Nes laikas skaičiuojamas, mūsų era skaičiuojama nuo Jėzaus gimimo. 21 amžius. Ir atrodytų tai tolybių tolybė. O poezija įgalina jo vinį iš jo delno atsidurti kiekvieno mūsų bute, kiekvieno mūsų krosnyje. Jeigu yra tekę kam nors deginti malkas, prastas malkas, lentas su vinimis, esat matę, kad nuo ilgo buvimo ugnyje jos prausta. Iš čia ta metafora, iš čia gliaudau metaforos, gal taip daryti negražu, bet noriu pasakyti, kaip poezija gali mums atnešti šventą relikviją į mūsų namus. Niekas kitas to nepadarys. Ir kaip iš šitame eilėraštį, žiūrėkit, telpa ir ta tolimoji epocha, Kristus, ir dabartinė mūsų, tai sakykime, čia rašyta knyga 20 amžiui, 20 amžius, jo žmogus, kuris jau nesugeba pasišildyti Kristaus kančia, jau tarsi eilėraštis prašo dar vieno atpirkimo. Jame telpa labai labai daug, trumputis eilėraštis, va, kaip jisai sujungia tikrovės, pasiekiamą su nepasiekiamu, toli buvusią, su šia akimirka. Kitas eilėraštis, čia aš pasirinkau savo mylimiausius poetus, bet eilėraščiai nebūtinai tie, kurie man patinka labiausiai, bet aš taikau, kad iliustruočiau visą tai, ką iki šiol pasakiau apie kitą pasaulį, kitas tikrovės. Donaldas Kajokas, meditacijos rinktinė. Trumputis eilėraštis Išėjimas. Nei putotų jazminų, nei fleitų, nei dūzgenimo brėkštančio šlaito, tik siūruojančiais tyrais keliauja, tolin krūmas save išsirovęs, iš to sodo, kuris mano kraujo, bet ne mano tikrovės. Vėlgi, mes savy turime daug daugiau, negu sugebame atpažinti. Ypač vat, jaunystė, ypač abiturientų laiku, mes skaitome knygas, norėdami tiesiog sušukti, ei, pasakyk, kas man darosi. Nes dar nežinai, dar nebuvęs toj būsenoj, toj situacijoj, toj patirty ir kas man darosi, visą tai priimam kaip stebuklą. Ir šitas Kajoko eilėraštis kaip tik ir pasako, kad yra dalykų, kurie mano kraujo, bet ne mano tikrovės. Nuo šiol bus jau mano tikrovės, kaip patyrėjai tą akimirką va, su šituo eilėraščiu. Ta tikrovė jau tavo.
Ir kai jokas dar gražesnius dalykus yra pasakęs, kuriuos aš savo knygoje kaip epigrafą pasiėmiau, kad poezija yra tai, ką kažkur kažkada jau esi girdėjęs, bet ne iš žmogaus, iš medžių ar paukščių. Tai irgi poezija yra kalba bendra ne tik kad visoms tautoms, bet kartu ir medžiams, ir paukščiams, ir mirusiems, ir būsimiems ateinantiems. O tai yra kalba, kurią gali susikalbėti per laiką, per pasaulius. Ir trečias eilėraštis, tai yra Aido Marčėno eilėraštis, knyga Dulkės. Eilėraštis vadinasi Ars Poetika. Tai čia, kai pasakiau, kad mane išmokė ne tik skaityti, ne tik pamilti poeziją, bet pradėti ją rašyti. Tai čia toks kaip ir imperatyvas. Aš šitą knygą nusipirkau, būdamas pirmakursis, kaip tik tuo metu jinai išėjo. Ir man paliko neišdildomą įspūdį šitas eilėraštis, nes jis kviečia kurti poeziją. Tai reiškia kurti pasaulį. Pasaulis kaip ir vanduo, jis tol gyvas, kol teka. Jeigu jis sustoja, viskas, jis ima dvokti. Ir paklausykit. Ars Poetika. Pasaulis baigęs, todėl reikia rašyti eilėraščius. Kasdieną tvirtai pasiryžus, lyg dirbtum kokį prasmingą, tik tau vienam suprantamą darbą, statytum namus, laivą nykstančiai savo šeimynai, arba restauruotum šventyklą numirusios andai religijos. Reikia rašyti eilėraščius, net ir sekmadieniais, nes tai yra šventė, tai yra darbas, prilygstantis kunigo darbui, nes pasaulis baigęs diena po dienos, pasaulis baigęs netgi sekmadieniais, todėl reikia rašyti eilėraščius, reikia statyti namus, jei juose ir nebus kam gyventi, reikia kantriai pamatą ręsti diena po dienos, nes galas, jei Dievas numirs anksčiau nei kalba, o kalba anksčiau nei pasaulis. Atrodytų, tai kalba apie poeziją, bet ne tik. Tai kalba apie kiekvieną iš mūsų. Gyvenkim, kurkim pasaulį gyvendami, nesinaudokim. Žmogus juk yra ne tai, ką turi, o tai, ką duoda. Štai apie ką šitas eilėraštis. Kurkime, tęskime pasaulį savimi, kurkime aplink save, sau, bet ne tik sau, ir kitiem, ir pačiam pasauliui, ateičiai, praeičiai, begalybei, amžinybei. Viskas, einu į pabaigą, paskutinis yra mano paties eilėraštis, kuriuo aš irgi noriu pasakyti apie berniuką, kuris gyvena sovietiniais laikais, skurdžioj tikroviai, tas berniukas greičiausiai aš, ir kuris poezijos pasaulį, svajonių pasaulį renkas kaip alternatyvą, kad nebūtų jam per skurdu. Ir drauge tai yra palinkėjimas visiems, visiems jums, augantiems, brestantiems, ateinantiems į pasaulį. Orientavimasis pagal žvaigždes. Vaikystė, tuo ir vaikystė, pilna pati savęs ir vėjo, stebuklų, galimybių klysti, kol dar iš darbo neparėjo. Tėvai, esi pasaulį vienas, todėl vaizdai vaizduotei pinas, miškai keroja keurais sienas, grindis siubuoja vandenynas, juodmargiais lapais šlama knygos, byloja net ir neskaitytos, apie laikus, kuriuos užsnigo, apie žvaigždes, kurios įkrito, giliai tavin ir ten rusena, ugnim šventaja, žvilgsniais fėjų, žaltvykslės bliksi, tavo venom klajoja laivas Odisėjo, o iš viršaus dvaselės žiūri, o po žeme vis varpas plakas, miluoja vėjas baltą burę, matuoja kojos
paukščių taką. Ir tai tikriau už šią tikrovę. Trikampį rūkpienio pakelį, guminį kamolį po lovą, skubom iš asfaltuotą kelią, iš viesų primestą rytojų, kryptim, kurią paminklai rodo, už tenkešą, kurį kartoja, už laiką, tuščią ir nuobodų, minės, žinias ir žadintuvą, mokyklos žviegiantį skambutį, deficitus, kovas už būvį, sausai numelioruotą būtį, kurioj nesutelpa vaikystė, kur Dievo niekada nebuvo. Tad skrisk, kol sugebi paskristi, aukščiau stogų ir naikintuvų, viršum pušynų ir žvaigždynų, kur laukia laivas Odisėjo. Žinai, nors net mama nežino, iš kur į čia esi atėjęs. Thank you.